Šiandien info studijoje žiūrėkite. Skaičiaus 7 magija. Vasario 7 dieną 107-ąjį gimtadienį pasitiko Beržėnuose gyvenanti Leonora. Kas yra grupės darbuotojų atleidimai? Radviliškyje atidaryta paroda Labas Itala. Labas vakaras, savo darbą pradeda naujienų laida Info studija. Kviečiu žiūrėti. Vasario 7 dieną 107-ąjį gimtadienį pasitiko Joniškio rajone gyvenanti ponė Leonora Kontrimienė. Pozityvumo nestokojanti senjorė sako, ne pati nesvajojusi, kad jai teks laimė nueiti tokį ilgą gyvenimo kelią. Anot moters, jos ilgamžiškumo paslaptis – kasdienis darbas, dorumas ir sažiningumas. Beržėnų senjorų namuose jaukiame kambarėlyje mus pasitinka sidabrinėmis ruogomis pasidabinusi šviesių akių močiutė Leonora. Šiandien jai ypatinga diena. Senolio pasitinka net 107-ąją gimimo dieną. Gerą humoro jausmą nestokojantis senutė juokauja, nei neturinti supratimo, kodėl dievulis jančio žemės taip ilgai laiko. Tačiau gyvenimą ji be galo myli ir nesigaili nieko, kas šis jai davė. Dirbam sunkia, jau daugiau darbų, jau gyventi, o esi paslapis sunkia. Ką dirbat? Visus darbus, kokį į kainą, į miestą, visko. Fabriką dirbau 10 metų. Ponė Leonora gimė ir augo Telšiuose, su vyru sugyveno vieną dukrą, o šį jiems padovanojo net 5 anūkus, anūkai 5 proanūkius. Tad moteris, nors ir gyvena senelių namuose, vieniša nesijaučia. Šeima jie dažnai lanko, štai ir šiandien gimimo dieną močiutė apipilta dovanomis. Šiandien visi skambant sveikinti gimtadienį. Nu, didelį mašiuką visi pasveikina. Myli savo, mamytė, močiutė. Aš mažus vaikus labai myliu, mylėjomis. Visus užauginau, beveik viskas buvo. Išėjau į pensiją į vieną, anukė vaikus auginau, kitą anukė vaikus auginau. Tolerantiška geros širdies močiutė be galo myli ir senjorų namų bendruomenė. Nuo pat ryto iš aplinkinių skrijo sveikinimai, vėliau surengtas ir koncertas. O kaipgi kitaip, šios įstaigos direktorė sako, kad tokių žmonių kaip Leonora Lietuvoje vargu ar ir berasi. Jinai dabar sunkiau jau girdi, sunkiau vaikšto, bet metai savo daro. Bet taip tai su jie malonu, aš vat sekmadienį atvažiavau, jei ten reikėjo kokių problemėlių, sakau, Leonora, aš einu į tavo lobą, pagulėsiu, biškį stiprybės pasisemsiu. Bet yra žmonių, su kuriais malonu būt. Ir tikrai nieks nepraeis pro šalį pas ją neužėjęs. Visi nori pamatyti, nori pasižiūrėti, nori pakalbėti. Ir jinai, jeigu gan, vat, šiandien gavo iš Klaipėdos siuntinėlį, reik dalinti su visais. Vienas didžiausių ilgamžės pomėgių knygų skaitimas. Nors pati senjorė prasitarė, kad dabar renkasi knygas, kuriuose išspausdintos didesnės raidės, senelių namų darbuotojai pasakoja, jog moteris labai retai užsideda akinius. Nuo kur dar begalė kitų mėgstamų veiklų? Leonora iš tikrųjų labai mėgsta žiūrėti pro langą, jai labai patinka saulė, net ir ta saulė, kuriuo atrodo apakintų, Leonora visada jai patinka ir neleidžia užtraukti užuolaidų, mėgsta džiaugtis gamta, dažnai daug laiko praleidžia lauke ir iš tikrųjų tiesiog atrodo, kad mėgausi kiekvieną dieną. Kaip manot, kur yra jos ta gyvenimo, ilgo gyvenimo paslaptis? Niekada nesugirdėjusi, kad Leonora skūstas būtų kažkom nepatenkinta arba tiesiog negatyvi. Tai iš tikrųjų visi darbuotojai, kartu ir gyventojai, kalbėjom, kad galbūt pozityvumas ir yra jos gyvenimo variklis. Nuo noro nugyventi ir dar ilgiau, ponė Leonora, taip pat nestokoja. Kiek, ponė Leonora, jums prasitarė, kad dar tikrai nugyvens? Taip, jinai dar tikrai nori sulaukti, kol grįž mūsų viena socialinė darbuotoja, užimtumo specialistė, kuri pasigimdė kūdikėlį šiais metais ir jinai pasakė, aš tikrai sulauksiu, kol tu ateisi į darbą. Gal turėtumėt kažkokį palinkėjimą jauniem žmonėm, ką daryti, kad sulauktų jūsų amžiaus? Būt
reikia būti geram, ne vieną užgaudžiuoti, gyventi gerai. Nereik nepykti, šiandien viską dirbti, ką duot darbą, viską valgyti, ką duot gerai, ir pergyventi 100 metų. Beržinų senjorų namų ilgamžį vyriausia gyventoja šios įstaigos istorijoje. Labai tikėtina, kad ji pretenduoja tapti ir vyriausia Lietuvos gyventoja. Užimtumo tarnyboje naujos prevencinės priemonės sprendžiančios grupės darbuotojų atleidimo pasekmes. Įmonės vis dažniau susiduriančios su įvairiais iššūkiais savo praktikoje taiko darbuotojų atleidimus. Per pastaruosius 3 metus Šiaulių apskrityje veiklą vykdančios įmonės užimtumo tarnybai pranešė apie 15 numatomų grupės darbuotojų atleidimų. Kaip teisingai suprasti, kas yra darbuotojų grupės atleidimas, teiraujame Šiaulių užimtumo tarnybos specialistės. Grupės darbuotojų atleidimas yra laikomas tuomet, kai įmonė atleidžia 10% arba daugiau savo įmonės darbuotojų. Na ir per pastaruosius 3 metus, tai yra 2020, 2021 ir 2022 metais, Šiaulių apskrityje veiklą vykdančios įmonės užimtumo tarnybai pateikė 15 pranešimų apie numatomus grupės darbuotojų atleidimus. Daugiausiai pranešimų per pastaruosius metus buvo gauta 2021 metais. Tuomet 7 įmonės pranešė apie numatomus grupės darbuotojų atleidimus, nar ir įspėjimus apie atleidimą iš darbo gavo 176 šių įmonių darbuotojai. Na, o pernai ir 2020 metais 4 įmonės užimtumo tarnybai pranešė apie numatomus grupės darbuotojų atleidimus. Jei lygintume, kokia situacija yra visos Lietuvos mastu, tai praėjusiais metais 76 įmonės visoje Lietuvoje užimtumo tarnybai pranešė apie grupės darbuotojų atleidimus. Ir 5,5 tūkstančio šių įmonių darbuotojai buvo įspėti dėl atleidimų iš darbo. Atleidimus iš darbo gavo ir 109 Šiaulių apskrityje dirbantis darbuotojai. Tokie darbuotojų atleidimai organizuojami dėl įvairių priežasčių. Na, dažniausiai yra nurodoma dėl reorganizacijos, dėl restruktūrizacijos, dėl mažėjančių veiklos mastų, mažėjančių užsakymų, dalies darbuotojų funkcijos tiesiog tampa perteklinės. Taip pat nurodomas ir kitos priežastys, tai bankrotas ar juridinio asmens likvidavimas. Užimtumo tarnyba gavusi iš įmonės pranešimą apie numatomą darbuotojų grupės atleidimą imasi įvairių prevencinių priemonių, švelninti atleidimų pasekmes, teikiant paslaugas įspėtiems darbuotojams. Darbuotojai yra konsultuojami apie situaciją darbo rinkoje, apie jų teritorijoje laisvas darbo vietas. Taip pat apie galimybės persikvalifikuoti, dalyvauti užimtumo rėmimo priemonėse. Taip pat yra konsultuojama apie gyvenimo aprašymą, apie pokalbį su darbdaviu ir panašiais klausimais. Šiais metais tikimasi pozityvesnės darbo rinkos situacijos ir mažesnio atleistųjų skaičiaus. Šiaulių rajono vyrų mėgėjų krepšinio lygoje pusiaukelė. Komandos sužaidė pusę reguliariojo sezono, tad pats laikas buvo pasitikrinti jėgas. Tuo tikslu surengtas Šiaulių rajono mero taurės turnyras, kuriame susitiko 4 stipriausios lygos komandos. Šiaulių rajono mero taurės turnyras – tai analogiškas turnyras LKL Karaliaus Mindaugo tauriai laimėti. Turnyre teisėjavo Lietuvos krepšinio lygos teisėjas Aurimas Borusas bei Šiaulių teisėjų asociacijos prezidentas Gediminas Cinkutis. Tokio aukšto lygio teisėjų rajone dirba tikrai ne kasdien. Šiandien vyksta finalinės mero krepšinio taurės varžybos. Tai yra 15 Šiaulių krepšinio vyrų krepšinio lygos varžybų finalinis vidury sezono vykstantis etapas, tai yra vyrai kovoja dėl mero taurės ir dėl medalių antroji, trečioji vietoj. Klubai rungtyniauja rajono krepšinio lygoje 6 komandos ir 4 geriausias patenka į finalinį etapą ir šiandieną rungiasi dėl mero taurės. Pirmajame pusfinalyje Kuršėnų senukų komanda 65-84 nusileido Toločių Provalturui, o Daugėlių Fortūnos krepšininkai 87-75 įveikė Gruzdžių Tomers komandą. Pertraukoje tarp pusfinalių ir finalų surengtas snaiperio konkursas.
kuriame panoro dalyvauti net 22 žaidėjai iš visų 6 Šiaulių rajono krepšinio lygos komandų. Į finalą pateko 3 krepšininkai. Airidas Kurauskas iš Pravalturo surinko 14 taškų, Egidijus Krasauskas iš Gruzdžių Tomers įmetė 10, o Lukas Samuilis iš Fortūnos pelnė 11 taškų. Taigi snaiperio turnyro konkurso nugalėtoju antrus metus iš eilės tapo Airidas Kurauskas iš Toločių Pravalturo komandos. Mažajame finale vyko atkakli kova, tačiau Kuršėnų senukų komanda įrodė savo pranašumą 97-91 ir pasidabino bronzos medaliais. Kol įsivažiavom, dramatiška kova, kaip ir verta dėl trečios vietos žaidimo. Bet pavyko senukam laimėti, toliau sportuosim ir kipsim į darbą. Finalinėje turnyro kovoje Daugėlių Fortūnos jaunimas nerado ginklų prieš savo varžovus ir turėjo pripažinti Toločių Pravalturo pranašumą 106-57. Taigi Toločių Pravalturas laimėjo 2023 metų rajono mero taurę. Naudingiausių turnyro žaidėjų pripažintas Martynas Dakalis iš Toločių Pravalturo. Gerai puoliau, gerai dengiaus. Surinkau daug naudingumo balų. Finalas jums kaip lengva treniruotė, ar taip? Rezultatas rodo, kad taip, bet iš pradžių vyrai davė to, bet po dviejų kelinių turbūt nebeužteko jau. Kadangi jiems buvo pusfinalis labai sunkus, tai to pasekoje ir laimėjom. Kuršėnuose vykusioje sporto šventėje dalyvių sveikino ir apdovanojimus įteikė Šiaulių rajono sporto tarybos narys Algis Mačiulis, Šiaulių rajono savivaldybės administracijos švietimo ir sporto skyriaus vyriausiasis specialistas Rimantas Čeponis. Varžybas organizavo Kuršėnų sporto mokykla ir jos metodininkas suaugusiųjų sportui Romualdas Juodis. Turnyras baigėsi, o lygos komandos tęs kovas reguliariajame Šiaulių rajono krepšinio mėgėjų lygos turnyre. Radviliškio bibliotekoje atidaryta meninė raiškos studijos dalyvių plenero Sicilijoje paroda Labas Itala. Iš Sicilijos grįžusios meno kūrinius galima išvysti iki kovo 3 dienos. Radviliškio rajono bibliotekoje galima pasijusti lyg Italijoje. Čia atidaryta paroda Labas Itala. Po sėkmingos išvykos į Siciliją meninės raiškos studijos dalyvės pristatė savo tapybos darbus, kurie ne tik koloritu, bet ir visa nuotaika nukėlė į Italiją. Pasiteiravome, kaip atsitiko, kad radviliškietis išvyko į plenerą net pačioje Sicilijoje. Jau daug metų pas mus saugus ir jaunimo neformalio ugdymo skyriuje veikia moterų meno studija, mes taip vadinam. Ir ši paroda tikrai yra ne pirma, jau jinai yra 15, tai bet vieno plenero metu mes paleidome tokią svajonę, kai būtų smagu nuvažiuoti kažkur į šiltus kraštus, pamatyti kitokį peizažą, pamatyti kitą šalį, pažinti kultūrą ir patapyti būtent toje šalyje. Ir parengus Erasmus Plus projektą, tiesiog mums atsivėrė galimybė mūsų dailės studijos moteris besimokančiasis tiesiog siūsti ir į plenerą į Siciliją, būtent į Italą miestelį. Savaitę Sicilijoje grupiai paliko neišdildomus įspūdžius ir dovanojo neįkainojamą patirtį. Sicilija čia mums tiesiog dovana. Ir puikus kraštas, geras klimatas, geras maistas, nuostabus žmonės. Esame grupės, vienintelė grupė, kuri tiek daug dirbo. Tai iš principo koloritas, atmosfera, visas tas savaitė, jinai tiesiog praskriejo. Aliejinės tapybos technika tapyti kūriniai Radviliškį pasiekė prieš mėnesį. Tai ne tik dažais, bet ir išskirtiniais atsiminimais kvepiantys paveikslai. Atkeliavo darbai jau iš Sicilijos prieš gerą mėnesį, tai šiek tiek visos dar prisėdo, tada pamatė jau nuo rudens, koks čia tas rezultatas. Tai vienur kitur gal dar norėjosi potėpio, bet irgi neleidau, nes norėjosi, kad liktų ta gaiva, šviežumas. Ir ta emocija, kuri buvo užkoduota ten. Vyriausia grupės dalyvė neslepia susižavėjimo turėti tokią galimybę atrasti, patirti ir pažinti pasaulį per meną. Mums tai buvo be galo įdomu. Man, pavyzdžiui, asmeniškai tai buvo labai įdomu, kadangi
gyvenime neteko man matyti nei tokių kalnų didelių, kurie remiasi į dangų, nei tokios augmenijos, nei pačios Sicilijos salos, kuri, klausykit, tokio savo įspūdį tokį padaro, kad, žinokit, kažkaip supranti, kad žemė yra tokia įvairi. Kas liečia meną, menas ten yra senovinis ir labai labai subtilus, ir jis yra labai pastatai, tokia neįtikėtinai yra architektūra, tokia kažkur tai nematyta. Visi norintys nusikelti į Siciliją ir išvysti puikius akvarelinius darbus, parodą gali aplankyti iki kovo 3 dienos. Netrukus orų prognozė artimiausiai parai. Ačiū, kad žiūrėjote, gero likusio vakaro su Šiaulių televizija. Afidėja klinika. Tai vieta, kur su atsidavimu pacientams teikiamas kokybiškas gydymas, atliekamos pažangiausios ir tiksliausios diagnostinės paslaugos, inovatyvi ir organizmą tausojanti dienos chirurgija su išskirtine pacientų priežiūra. Mūsų artimas gydytojų ir pacientų ryšys sukuria malonę aplinką. Teikiamos paslaugos – šeimos medicina, laboratoriniai tyrimai, gydytojų specialistų konsultacijos, instrumentiniai tyrimai. Dienos chirurgija. Kineziterapija, masažai. Esame atsakingi už tai, kad mūsų pacientai pasiektų geresnę gyvenimo kokybę. Dėl šios priežasties nuolatos laikomės aukščiausio lygio kokybės standartų. Afidėja – sveikata svarbiausia. Labas, ką veiki? Jam pasakyt? Labas, kaip gyveni? Aš jūs labai myliu ir tiesiog norėčiau pas jūs gyventi. Gal kad suteiktų tą laimę, kurios aš negavau? Bet gal į gyvenimą labiau žiūrėčiau. Kitoks, pavyzdžiui, kambaris. Kiti namai. Gal pajusčiau tai, kas yra ta tik, nu, ta prasme, aukti šeimoj. Padėkime išpildyti vaikų slaptas svajones. Tapkite globėjais ir įtėviais. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tus kojus, visai neklausu. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis, kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Organizacija Gelbėkit vaikus prašo padėti Ukrainos vaikams, nukentėjusiems nuo karo. Kviečiame aukoti nurodytais numeriais. Paskambinę numeriu 1415 paukosite 10 eurų, 1486 3 eurus. Pasauliui nereikia karo. Mes norime žaisti savo namų kieme. Norime turėti šalia mamą ir tėtį. Norime klausytis senelių pasakų. Norime eiti į mokyklą. Norime vaikščioti savo miesto gatvėmis. Norime vakarieniauti jaukiuose namuose. Norime užmigti savo lovoje. Mes norime turėti namus. Mes norime turėti vaikystę. Netimkite to iš Ukrainos ir visų pasaulio vaikų. Stop the war. Stop the war. Stop the war. Stop the war. Остановите войну. Stabdykite karą.
Ketvirtadienį orai nesikeis. Artimiausia naktis bus debesuota, Pakruojyje galime sulaukti nedidelių kritulių. Oro temperatūra sieks nuo 1 iki 3 laipsnių šalčio. Pūs pastovios krypties pietvakarių vėjas, kurio greitis sieks nuo 4 iki 9 metrų per sekundę. Ketvirtadienio dieną dangus liks apniukęs beveik visoje apskrityje. Tik Joniškyje galime sulaukti pragiedrulių. Oro temperatūra šils ir termometro stulpeliai rodys nuo 0 iki 1 laipsnio šilumos. Pietų ir pietvakarių vėjai kils ir jų greitis sieks nuo 5 iki 12 metrų per sekundę.